Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazybas. Top sport. Stalo lošimai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, futbolo gerbėjai, su jumis laida Įvartis. Kaip ir visada, kalbėsime apie tai, kas šią savaitę įvyko tiek Europos, tiek ir Lietuvos futbole. Pradėsim nuo Europos lygos finalo. Žydrūnas Tautvydas Ervinas, kaip visą laiką su jumis. Žydrūnai, teko sukomentuoti šitą reikalą, ilgai užtruko finalas, pakalbėsim. Pratesimai, kiek aš žinau, žaidžiami šiaip 2 po 15, bet kažkaip šį kartą buvo daugiau toks jausmas. Gerokai daugiau, aišku, ten norėsi gal tos didesnės intrigos antrajame kėlinuke, papildomo laiko, kad vis tiek na, būtų tas noras iš vienos ir iš tos pusės, kad laimėti reikia iki 11 metrų baudinių serijos, bet aišku, na, kai tiek žmonės priversti žiūrėti futbolą, kad ir dėl labai galbūt ten yra tas veiksmas, bet faktas tas, kad na, jau geriau tie 11 metrų, tegu aiškinasi žaidėjai, vėl ten tie psichologiniai karai, ir aišku, tas pakartotinas smūgis lemiamas. Taip, kad manau, tikrai finalas buvo vertas to žodžio. Tai yra ir aistrų, ir emocijų, galbūt pakalbėsime apie tai. Ir Žozė Mūrinio elgesys, ten tų kortelių prirodė, Tayloras ir aišku, spaudimas jam ten buvo. Bet mano manimu, teisėjas tikrai ganėtinai solidžiai susitvarkė šiame finale. 13 geltonų kortelių, 6 Sevijai, 7 Romai, tai yra daugiausiai Europos lygos finale ir 7 irgi Romos irgi daugiausiai finale parodyta kažkuria iš komandų, tai tikrai na, tų kortelių buvo, bet šiaip aš sakyčiau, kad nebuvo labai jau grubu žaidimas tos kortelės, ten tokios daugiau už emocijas ir taip toliau, bet man kas patiko šiame finale, tai kad labai jautėsi, kad abiem komandom Nu, ne tik ta taurė rūpi, bet rūpi ir tas kito sezono dalyvavimas čempionų lygų. Ir tas labai jautėsi, kad ir Sevilla, ir Roma jau yra savo čempionatuose paleidusios tą čempionų lygos kažkur tai paukštė. Ir dabar jos gainiojasi iš esmės paskutinė mačia. Ir tas labai jautėsi. Ir tas kažkiek atsargumas dar pačioj pradžioj, bet ir ta kova, na, aikštės vidury, tai ten, sakyčiau, taip, buvo kietos daug tokios vyriškos kovos, bet jinai tam tikra prasme ir etiška buvo. Na, aš net baltą kortelę čia mūsų rubrikoje buvau numatęs tam žmogui, tik nežinau, kuriam žmogui, kuris sugalvojo, kad Europos lygos nugalėtojų patenka į čempionų lygą. Nes tas labai jautėsi, kaip ir tu sakai, na, ta kova ir buvo, tos visos geltonos kortelės už emocijas, už kovą, už sustabdymų laiku varžovo, nes, na, Teisėjo irgi reikia pasižymėti, vis tiek į istoriją įeiti. Matom, kad du istoriniai iš karto rodikliai pagerinti, kad bendras kortelių skaičius ir vienos komandos gautas kortelių skaičius buvo. Tai tikrai, na, aš teko man lankytis per savo gyvenimą dviejuose. Dar UEFA turė, kai buvo finalas, Arsenalas su Galatasarayum, Kopenhagoje ir Varšuvoje, Sevilija, ta pati, kur viską laimė su Dnipro komanda. Tai, na, tikrai tas būdavo, kad toks, na, kaip ir finalas, visi nori laimėti tos taurės, bet tokio, kad viskas mirka arba gyvenk, nu, nebūna. Dažniausiai nebūna, bet kai tu žinai, kad tau sezonais jau tu savo čempionate jau neiškovosi kelialapio čempionų lygą, o kas yra čempionų lyga, tai yra didžiuliai pinigai, pirma, tai yra tu gali prisiviliuoti geresnių žaidėjus jau, nes tu žinai, kad žaisi čempionų lygoje, tai tikrai buvo tokia kova nuo pat pradžių iki galo. Na, aišku, pabaigoje jau ten šiek tiek abiejų komandos jau toks susidarė įspūdis, kad laukė tos baudinių serijos, galbūt nenorėjo rizikuoti, bet tikrai kova buvo labai gera, labai įdomios rungtynės, kartais finalai nuvilė, bet čia tikrai nenuvylė, nes labai buvo įdomios rungtynės, intriguojančios ir viskas iki pat galo buvo neaišku. Man dar patiko, kad komandos vis tiek tokios yra skirtingos. Roma daugiau žaidžia nuo gynybos, Sevilla vis tiek tokia, na, tokia ispaniška komanda, kuri žaidžia su kamoliu, stengiasi daugiau valdyti kamolį ir kažkiek tas rungtynių eiga tokia ir buvo, bet šiaip netgi turbūt kalbant apie pirmojo kėlinio rezultatą, jis kažkiek netgi dėsningas, gal net Roma turėjo šiek tiek tokių aštresnių šansų, nors aišku, ten pačioje kėlinio pabaigoje ir Rakitičius pataikė į skersinį, bet šiaip, taip žiūrint į pirmą kėlinį, Roma susikūrė visgi daugiau tokių aštresnių situacijų. Taip, prisiminkime Spinazolos epizodą, ten, kur gerai Dybala, ten jį atliko perdėjimą į vidurį zoną, po to kamuolio atmetimas, ten tokia situacija, kur gali pelnyti įvartį, tikrai ten kiek ten 14-15 metrų, tiesiai prieš vartus, o Rakitičius taip tas smūgis į virpstą akcentuoja.
motyvuotas, stiprus, bet iš esmės toks futbolas vis tik, finalas yra finalas ir kartais tos emocijos norisi didesnės, bet kita vertus tu žinai, ką reiškia ta klaida. Ir manau, kad kaltinti Romą, jeigu kad jie labiau žaidžia uždarą futbolą, prisiminkime su pusfinalį, kaip žaidė. Taip, tai visiškai užsidarė. Ir užuolaidas autobusų užtraukė, kad ten nepramuštų. Taip, Bakas ištuštintas viskas. Aišku, tas perintas kamuolys ir perdavimas Dybala į laisvą erdvę, ar pastaro tas pirmas lėtimas fantastinis ir užbaigimas, na, pademonstravo, kaip bebūtų Dybala klasė, bet aišku, gal gaila, kad nesugebėjo ištemti visų rungtynių po tokios pauzės. Jo, Dybala visą sezoną šiaip tų traumų kankinamas, daugiau mažiau vienu metu jau buvo lyg ir tą tokią formą pagavęs, bet paskutiniu metu tai apskritai jisai taip ir balansavo ten, net nelabai aišku, ar jisai visai visiškai sveikas ir žaidžia čia tos paskutinės rungtynės, nes tu matai ten tai po keitimo išeina, tai sužaidžia tik tai valandą ir panašiai, tas labai jaučiasi, nors aišku ir labai jaučiasi, kad jis tikrai yra tas tikras lyderis Romos, kai aplinky, kai jis yra, tas žaidimas labiau klyjuojasi, kai jo nebėra, jau prieky šiek tiek tos žanro krizė tokia kartais aptinka Romos komandą, bet šiaip dar kas buvo smagu, kad abiejų komandų ir gerbėjų daug atvažiavę, tai vat irgi parodo, man atrodo, ta rungtynių svarba, ar ne, kad nu, tu matai ten Sevijos, nors jau atrodo septintas finalas, atrodo čia tie trofėjai jau kažkoks įprastas tampa reikalas, rutina kažkokia įprasta, bet tu matai, kiek jų suvažiuoja, kokios emocijos po rungtynių, ten ašaros, viskas, tai na tikrai finalas man labai patiko ta emocinė tokia prasme. Na, Roma išgyvena tikrai tokį, kalbant apie gerbėjus, tai aukso amžių, prisiminkim, kai Dybala perėjo į Romą, pasirašė kontraktą ir kaip į Romą sutiko, kiek ten tūkstančių žmonių buvo pasitikę. Ir man pačiam spalio mėnesį teko lankytis Romoje ir kaip tik žaidė kitą dieną su Sevilijos Real Betis Roma. Tai buvo neįmanoma gauti bilietų. Mes pusantros paros, realiai kolega Tomas Gaubys prasidėjo ant telefono ieškodamas bilietų. Nes neįmanoma, nes skambinu Marijus Stankevičius, sakau, nu, tu žaidęs Lacijos, žinai, situaciją prie stadiono įmanoma nusipirkti. Sako, dabar Roma, sako, tiek Lacijos, tiek Roma, sako, išgyvena tokį, na, pakilimą. Ir sako, neįmanoma gauti bilietų. Tai ten tikrai kažkas palaikymas buvo įspūdingas ir sako, Roma toks Dybala ten visur, eini parduotuvės, tai visur New Collection by Paulo Dybala, Dybala marškinėliai ten, nežinau, ten ateina 80-85% žmonių su marškinėliais klubo, tai iš jų, nežinau, irgi apie 80% su Dybalos buvo marškinėliais. Tai vien tas žaidėjo atėjimas tai pakėlė ir tikrai, o grįžtant prie žaidimo, tai pirmas kelnys tikrai priklausė Romai 45 minutės. Bet po to kažkaip jie perėmė iniciatyvą Sevilla ir kažkaip, na, Roma taip kaip ir atidavė tą iniciatyvą, ar tas psichologinis lūžis ir buvo labai, vat būtent po 45 minučių, kai buvo pridėtos 7 minutės, pratesime buvo pridėta laiko, bet dar ir pirmam kėlinį 7 minutės buvo pridėtos, tai kiek iš viso žaidė, 150 minučių maždaug. Nu, ten žaidė, tai kai kada tas ne visai žaidimas buvo aikštėj, pavadinkime. Tai, tai ir tada perėmė tą iniciatyvą ir psichologiškai ir išėjus į pertrauką, grįžus vėl į aikštę, Sevilla tą išlaikė, kad jie toks susidarė įspūdis, kad Sevilla labiau norėjo laimėti negu Roma. Aišku, visi nori laimėti, bet tas na, autobuso pastatymas ne visada pasiteisino ir žinom, kad na, kaip Mourinho, kai Manchesterį buvo ir Fellaini atėjo, tai sako, na, tikrai jo klubas, nes Fellaini tėvas buvo autobuso vairuotojas, tai sako, dėl to Mourinho ir paėmė. Tai panašiai ir čia norėjo padaryti, bet nepavyko, nes Sevilla tikrai, na, labai labai užsivedus buvo antram kelny ir dar pirmo kelnio pabaigoje, tai tikrai man atrodo, kad, na, tas vienas galbūt ir teisingas rezultatas, nes, na, kau, pirmas kelnys tikrai buvo Romos, antras kelnys jau Sevillos. Jo, antro kelnio pačioje pradžioje Sevilla išlygino rezultatą po nesėkmingo Romos gynėjų epizodo. Mančinį įsimušė į savosius vartus. Įdomu tai, kad Mourinho komandos vadovaujamos tai buvo pirmas praleistas įvartis finale nuo 2003 metų, kai tuomet Henrikas Larsenas vieną iš įvarčių įmušė, bet aišku tuomet nepadėjo, Porto vis tiek nugalėjo tame mače, bet ir įmušė žmogus, kuris vilki Mourinho komandos marškinėlis, tai aišku toks nesėkmingas epizodas ir taip pat tik tai antrasis Europos lygos finaluose įmuštas įvartis į savosius vartus. Tai pirmai įsimušė Romelu Lukaku 2019, irgi žaisdamas prieš Sevilla, tai matom, kad Sevilla turi tų savo būdų ir aišku, septintas laimėtas finalas, vienintelė komanda laimėjusi tiek daug trofėjų, ten pasižiūri toliau, Interas, Liverpoolis, Juventusas yra laimėję po 3 kartus, žemiau yra Atletico Madridas irgi 3 kartai ir toliau jau komandos tik tai po porą kartų laimėjusios, tai na, čia Sevilla
nežinau, dar kokius 20 metus, jeigu ir nelaimėtų, turbūt vis tiek labai būtų kažkam sunku aplenkti. Aišku, reikia pasakyti, kad na, Europos lygos tas trofėjus jisai nėra vis tiek tų komandų siekiamybė ir jeigu tu žaidi čempionų lygoj, tu patenki į atkrintamąsias, tu automatiškai na, nežaidi Europos lygoje. Jeigu liktum trečias, tai ten tad met ir žaistum, bet nei ten kažkokie Bayernai, Realai, ten nežinau, Manchester United labai yra tai, kada užima tas trečiasis vietas, aišku, United ne taip seniai su tuo pačiu Jose Mourinho yra laimėję Europos lygą, bet tuomet jau čia buvo labiau problemos, os, kad jie tiesiog negalėdavo patekti į čempionų lygą per, per savo čempionatą, bet na, iš esmės kažkiek... Vis tiek čia fenomenas, tiek laimėčia Europos lygą, tai čia na, kažkas neįtikėtino, vis tiek Sevilla nėra tas grandas, kuris na, jau patų čempionų lygos komandų, kad jisai visą laiką tas klubas būtų, sakyti, va čia jau favoritas. Ir šis sezonas parodė, kad na, Ispanijoje tikrai kapsosi turnyrės lentelės vidury ir buvo net vienu metu prie iškritimo ribos. Taip, taip. Bet ta Europos lyga jiems kažkas, ne, aš nežinau, žinai, vieni moka šokti visus šokius ten 10 standartinių, o kiti tik tai valsą. Tai, pasivyje tas pats kažkaip, tik tai vienas turnyras jiems sekasi visada. Jo, ir niekada nėra pralaimėję finalų, 7 finalai žaisti, 7 laimėti, tikrai nuostabu. Jose Mourinho tai buvo pirmas pralaimėtas finalas, galėjo laimėti irgi pirmą kartą kažkur iš trenerių trečią šį titulą su skirtingomis komandomis, bet to šį kartą nepavyko padaryti, su Porto ir Manchester United, kaip minėjom, yra iškovojęs. Na ir aišku, reikia pagirti ir Jesusą Navasą, kuris pirmą kartą šį titulą laimėjo dar 2006, būdamas 20 ir 170 dienų, dabar iškėlė taurę 37 ir 191 dienos, tai po 17 metų tokia pertraukos nuo pirmos iki paskutinės, buvo dar tarpę, aišku, tų, bet na, fantastika, kokie ilgamžiškumo rekordai. Na ir aišku, šiaip reikia pagirti turbūt ir Anthony Taylorą, nors jam ten turėjo paskui pastabų ir Jose Mourinho ten laukdamas. Ten nepastabų. Jau nepastabos. Tikrai žodžiais, kaip sakant. Na, ten panašiai kaip jie drogba. Ispanų išvadino gražinė. Jau čia interviu, jis, sakydamas Italijos žiniasklaidai, kad sako, na, sako, atrodė, kad teisėjavo ispanas, vyras, kuris ispanas, sako, taip, geltona, sako, tik rodo, sako, lamelai turėjo parodyti antrą geltoną, neparodė, ir, o po rungtynių jisai užsipuolė, tai yra, pasakė, kad, nu, taip, tu, nu, ant, kažkai, automobilio aikštelėje, sakė, F-bombų paleido. Gėda tau, taip. Na, ne visai gal velniškai, bet gal supi kažkaip gėda, bet žodžiu, jūs supratot. Žodžiu, piltai, tik vieną raidę. Žodžiu, iš dainos neišimsi, kaip sakant, mes tik cituojam. Bet šiaip Anthony Taylor'as tikrai man pasirodė labai geras jo teisėjavimas. Tas antram kelny paskirtas baudinys, kurį jisai paskyrė, bet paskui su VAR pagalba sugebėjo atšaukti. Irgi tokia tikrai labai sudėtinga situacija. Ir čia vat jau, va čia yra tas VAR tie sprendimai, tie VAR ta būsena, ar ne, kurie atsiranda tokioje situacijoje, kai va čia tu galvoji, va to ir reikia, ar ne, kai tu pamatai tokias situacijas, bet kartais, aišku, būna įvairių tų situacijų taip, su VAR'u. Kadangi viskas taip greityje, tai na, iš pat pradžių žiūrint tą epizodą, kada mums rodė šiek tiek iš toliau, taip, atrodė tikrai, ten jokių klausimų nėra, pakartojime jau viskas aišku, kad ten jokio kontakto nėra, vaidyba, ar būtent jis Tayloras buvo ganėtinai gera pozicijoje ir iškart skyrė 11 metrų, bet vėliau VAR padėjo ir tikrai matėme, kad teisėjas gerai, kad aišku, ten ištaisė tą savo klaidą ir viskas vyko taip toliau. Aš teisėjai atrašyčiau, na, labai gerai 9-tą tikrai nesvaldė situaciją ar tos tie momentai. Sunku buvo, tikrai buvo sunku. Labai sunku. Daug emocijų, labai. Blembas spaudimas. Bet visur, kur tik tai italam, žiūrėt, kiek geltonų kortelių už kalbas parodė, ne, kad nešokinė, kiek jis maždaug ten, kas, ar matėt, kas darys ir atkreipė dėmesį ant suolo. Na, tai ten, tas pats šilavilys. Fatytent tas, kur buvo išvarytas, ne taip seniai jį ten pasovė, jisai ten įsivėlė. Ten būtų, na, realiai tai ten aptvert vilinę tvorą galėjo ir elektrą tai būtų nesustabdę. Čia kai Lenkijoje, žinai, kai nežino ką daryti, tai dar grotas sustato ir viršui dar grotas, tai čia panašiai Romo sulelį turėjo būti. Tai tikrai suvaldė situaciją ir plus tie sprendimai, na, nevaro, teisėjai priėmė sprendimus, o beveik kiekvienu momentu jį pasikviesdavo ir, na, ir matosi, kad greitai priimdavo sprendimus. Kartais būna, kad jis sės prie ekranos, ten žiūri, sukinė. O čia labai greitai kvalifikuotai priėmė sprendimus, tikrai ir pasižiūrėjau Anglijos tą pačią žiniasklaidą, tai na, visi giria, kad jisai tikrai labai kokybiškai suteisėjo. Man irgi patiko, kaip, na, aš jau ką, bet teisėjas tai dažnai keikiu, bet šitoje vietoje tai tikrai priekaištų jokių neturėčiau šiam. Taip ir pratesime, aišku, žaidimas nelabai vyko, kaip ir sakėm, prie pirmo pratesimo kėlinio 7 minutės pridėtos buvo, prie antro buvo pridėtos berods 6, bet sužaidė 12.
beveik ten 11,5, nes na, tikrai ir per tas 6 ten žaidimas beveik nevyko ir prieš tai aš irgi žiūriu tas rungtynės ir su draugu žiūrėjom ir taip sakau, kažką ten užsiplepėjom, atsisukam 5 minutės dar vis gulinėja ten matyčiai visi ten kažkam ten kojas traukiau, kažką ten keičia, nekeičia ten bovė, išeina ten porą minučių ir nesuprantu, sakau, tai čia vyksta tas žaidimas ar nevyksta, nes kiek tik tai paskutiniu metu pasžiūriu, tiek kažkas gulinėja ir teisėja rodo ir ten laikas skaičiuoja jisai. Tai bet... O dar kai grįžti pats po rungtynių ir įrašą atsisuki ir nenori, siek nori pasižiūrėti viską, tai taip sėdi, lauki, gal bet kelkis. Gali prasakinėti, žinai, tas pauzes. Ne, kažkaip norisi pajausti visą, kas vyksta kiekvieną minutę pasižiūrėti, nes ne kasdieną finalai. Jo, o baudinių serija. O aš čia turėčiau priekaištų iš tikro Jose Mourinho, nežinau, aišku, ne visai ten vien tik treneris pasirenka, bet nu, man nepatinka tie variantai, kai trys tavo pirmi mušėjai yra, nu, realiai gynėjai, okei, Kristantė atraminis, bet irgi yra žaidęs ir gynėjų, kai čia Smolingas dabar buvo traumuotas ir jeigu tikrai reiktų kažką jau mesti iš tų žaidėjų, tai vis laik eitų į gynybą, nu, nežinau, man jau, kai tie vidurį gynėjai ten prieidinėjo trys iš eilės ir mušt, jau kai Kristantį įmušė, sakau, nu gerai, sakau, vienas medinis va įdūrė tokį užtikrintą, bet paskui žiūriu, ateina Mančinis, galvoju, tas jau į savo vartus įsimušęs, tai galvoju, tikrai neįmuš. Zapt, dar žiūriu, Roger Ibanez, nu ir jau sakau, viskas jau čia, aišku. Man nežinau, man nesižiūri, nelimpa, nors tu ką nori, nu ne vidurį gynėjai turi mušti pendelius, tris iš eilės, nu. Nublemba, nu nesąmonė. Aš žinai, kai neįmuša, tai sakai, vai, kaip blogai, o kai įmuša, tai taip. Ne, gynėjai aš irgi nežinau, kodėl leidžiu jiem... Nu, jie gali tik tai išnešti kamulius nu, iš savo būdos. Pažiūrėk, pasavyje, ateina Okamposas, Lamela, Rakitičius, nu, prieina... Tu... Ir Montielis uždeda tašką. Ir Montielis dar, jo. Pasaulio čempionate, ne? Montielio, tai ten, aš nežinau, man vis tiek nesąmonė yra, aš esu šitoj vietoj vartininkų pusėj. Ir man yra nesąmonė ten matuotos centimetrus, nu ir taip vartininkų žiauriai sunku tą baudinį atlaikyti. Aš žiūriu tuos senus, kur ten bufonas po metrą išeidinėjo, neria ten į priekį ir va, man ten yra futbolas, kaifuoji, tai ten, nu tu prisiimi tą atsakomybę, ten dar kažką, dabar čia 3 centimetrai, 4 nuo tos linijos, nu taip, taip. Matai, čia, žinai, kad snaigių kartą žiūrėtų futbolą, kad daugiau įvarčių būtų. Jo, Lemon, ir taip vartininkų ne, sunku tą baudinį atlaikyti. Aš žinau, labai toks, na, va šis sprendimas toks buvo. Paliko kartelį už tai 9 parašau, tai teisėjo, ne 10. Ir dar, nes, nu, iš tikrųjų, ir dar intrigėlis biškelį įplėskė. Bet tai ne jo klaida. Ne, tai taip, ne, tai faktas. VAR pasakė, kad tai tikrai buvo. Galutinius sprendimus priima ištės pagal rungtynių dvasią. Tie baudiniai, tai tikrai ten tas kojas dabar ir žaidimo metu, kai būna baudinys, tai ten ateina, perspindinėja, ten žiūri tas kojas. Na, tas vartininkui, tai iš tikrųjų, tu stovi tau 11 metrų, nu, ten arba atspėjai, arba neatspėjai. Kad centimetras ten, kad koja ant linijos. Ar... Kai tu sakai, anksčiau, tai būdavo, tai tu iš karto žengi, ten, pavyzdžiui, kairė krisdamas, kairė koja, žengi, kiek įmanoma į priekį, kampą tokį įmė, kad buvo daugiau uždengto. Dabar tai ką, ten stovi kaltas, tai na, viskas eina prie to, kad vartininkas tu rankom negalėsim. Nu, tai čia kažkada man Janas juk ir jokavo, sakė, kad užriš akis, apsuks į vartų pusę prieš baudinį jau. Čia, kodėl tu būsimuoju laiku kalbi, Gintaras tau čia Rusijos rinktiniai buvo padaręs, kad treniruotės už iš savo akim. Akim Fėjavas treniravosi su žištom akim, tai va, jau staučiai į priekį žiūri. Na tai va, tai 4-1, taip laimėjo seriją Sevilla, baudinių šventė griausmingai, aišku, suprasdami, kad tikrai čempionų lyga kitą sezoną ir aišku, tam klubui labai svarbu, kaip ir Romai, aišku, bet na, Roma vis tiek, pasakyčiau, kad šiek tiek gal per daug irgi tų kortų, tokie ar ten, kiaušinių, kaip mėgstama sakyti, vieną pintinę sukišo, pasižiūri paskutinės 7 rungtynės nelaimėtos Italijai, tai nors porą iš tų 7 laimėk, kad ten buvo ir lygiosios su visokiam Salernitanom, ten Bolonijos ten ir taip toliau, tai nors porą laimėktų rungtynių ir dar galėtum per čempionatą bandyti varžytis, bet aišku, turbūt ir tas Juventuso tie variantai ir viražai irgi nepadeda ten suprast, kur tu esi, kokioj pozicijai tam čempionate randiesi, tai bent jau Europos lygui žinai, kad laimėk ir užteks, nieks jau netims to titulo. Tai net viešo ir dviejas susikapo Mourinho su vienu iš klubo vadovų, sporto direktorius dabar nesimu, pasakė, kad sako, tipo, mūsų tikslas buvo čempionų lyga, tai yra patekti per čempionatą, kad būtume ketvirtukė ir patekti čempionų lygą, tai Mourinho sako,
Kas čia pasakė, kad toks tikslas? Aš to nesakiau niekada, toks tikslas buvo. Sakė, koks gali būti tikslas čempionų lyga, apie ką jis kalba, sakė. 8 milijonus eurų išleidom, sako, per transferių langą, sako. Tai ką, sako, su 8 milijonų, ką mes galim, kokią čempionų lygą, apie ką čia kalba? Aš daug, na, taip viešoje erdvėje buvo. Taip, tiesos yra, aišku, pasiėmė Dybalą, kuris ne 8 kainuotų, bet pasiėmė nemokamai, aišku, atlyginimas didelis ir taip toliau, bet, nu, žiūrėsim, iš tikrųjų, Romai, aišku, faktas, kad reikia tų investicijų. Pardavė Zaniolo tą patį sezoną įgoj, nieko tokio kūrybingo nenusipirko. Aš sakau, kai tu žiūri Romą su Dybala, yra vienokia komanda. Kai Roma yra be Dybalos, ten išeina beločiai visokie, ten nulis įvarčių Italijos čempionate, tai tikrai labai... Lengviau nuspėjama, paprastesnė, taip. Nes ten yra kūryba, ten yra improvizacija, ten yra nesandartiškumas su Dybala ištėlėjo, be jo tikrai lengviau komandom yra gintis. Tai turbūt, kad tiek apie Europos lygos finalą, lauksime dabar kitų finalų, šį kartą taip šiemet netradiciškai, pernai pradėjo viską nuo konferencijų finalo, tada ėjo prie Europos lygos ir tada jau ėjo prie čempionų lygos, taip pagal hierarchiją, šiemet nuspręsta taip kitaip sužaisti šiek tiek, bet na... Kaip jau yra, taip yra, nelabai čia pasirinks ir nelabai... Nelabai čia mūsų laida gali įtakot. Taip, nu bet aš nemanau, kad čia ir labai didžiulis skirtumas, kada ten sužais, va, kitą trečiadienį sužais konferencijų lygos finalą. Kad čempionų lygos finalas paskutinis turėtų uždaryti, tai čia toks logiška, jeigu kitai būtų, tada jau taip kvailai šiek tiek atrodo. Tu, kad žinai, po paskutinio egzamino ir atestatų įteikimo, sako, dar ateikit čia biškį per... Laboratorinį pėdokį. Jo, kursinį dar pamiršai. Čia apie atestatus galėjai nesakyti, čia važiavau pro vieną mokyklą ir atvažiavo abiturientai atsimti ten atestatų, ar paskutinis skambutis, kas ten buvo, nežinau, kokia šventė, automobilius apsiklėjo, tai vienas gerai parašė, kad pašalpį gauti atestato nereikia. Okay. Pažiūrėta, irgi kūrybiškai matom. Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazybas. Top sport. Stalo lošimai. Top sport. Ruletį. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gerai, keliaujam į lygą, čia buvo daug reikalų praeitą savaitę, dar paliesim šiek tiek ir LFF taurę, ten beveik visi paaiškėjo, jau visi paaiškėjo taip dalyviai, daug pirmos lygos, taip pat A lygos komandų žengė į kitą etapą, beveik visos mažesnių lygų komandos pralaimėjo. Na, o A lygoje, aišku, praeitą sekmadienį vyko pagrindinis toks centrinis mačas, Žalgiris Panevėžys, 2-1 laimėjo Vilniaus Žalgiris, labai reikalinga žalgiriečiams pergalė, kuri dabar A lygos lentelėje tokios dar daugiau painiavos įneša, Panevėžys su Šiauliais dabar turi po 34 taškų, žalgiriečiai atsilieka vos 2 taškais ir čia, kad ir kaip mes kalbėjom, kad Žalgirio to sezono pradžia nėra įspūdinga, bet, na, po 15 turų niekur tu iš esmės varžovų nesipaleidęs dabar sekmadienį, žinom, vyks mačas tarp Žalgirio namuose su Šiauliais, laimėk tą mačą ir bent jau antras tikrai būsi, aišku, Panevėžio dar nebūtinai pagausi, Panevėžys žais savo mačą, bet iš principo turbūt, kad rezultatas nėra gal visiškai teisingas tose rungtynėse, tas įvartis įmuštas 96 berods ar ne minutė, o jau būsi su galva, išovė tikrai gerą smūgį, bet iš principo, sakyčiau, Panevėžys nebuvo vertas pralaimėto mačo, aš taip teikčiau. Na, nelabai dėsningas rezultatas iš tikrųjų, bet, kaip tu minėjai, Žalgiriui labai svarbi pergalė, žiauriai svarbi, nes, na, kalneliai tikrai po Žalgirį yra šį sezoną ir pradėjo ir psichologiškai dar turbūt labai svarbi. Pergalių serija buvo nemaža, bet vėlgi tauriai pralaimėjimas, dar kos pralaimėjimas 0-3, iškrenti iš taurės, kai tavo tikslas yra viską laimėti Lietuvoje, po to pralaimėjimas Sūduvai, kur na, tikrai nieks nesitikėjo. Prieš tai, Sūduvai, po to taurėjo. Na tai nėra skirtumo. Tai du pralaimėjimai tokie, kur na, ojojoj, supurtė komandą ir matom, prasidėjo kalbų, ką atleis, ko neliks komando ir taip toliau. Tai Žalgiriui labai buvo svarbu, o taip, kaip pasakė Panevėžio treneris Letieri, tai sako, na, Žalgiris nežaidė pirmą kėlinį sokerio. Jis taip įvardino, sako. Ne, jisai pastovi sokerio vadina. Sako, bet keista, italas sokerio vadina. Kalčio. Amerikietiškų šaknų gal. Sakytų kalčio bent jau tada. Tai, sako, pirmą kėlinį jie tik tai kontratakom žaidė, tai o ką kontratako šiandien ne sokeris čia.
Ačiū futbolo, šiandien sokeris. Nu, man apskritai nepatinka, kai treneriai kritikuoja kito trenerio tą darbą. Net pats jau tam po rungtynių interviu taip susimėtė, kad na, bet jau sveikinu Žalgirį. Jo, ten buvo dabar ir Stankevičius, ten irgi pradėjo, kad ten banga ten susispaudus, nu tai eik ir pramuš, tai jau ką tu nori, kad atvažiuosi žaisti su lygos vienais iš outsiderių, jie ką tau bėgs į priekį ir sakys, va... Va, taip, koridoriai taip, čia, bėkit, liekit, neškitės, net muškit. Net ir jūroj banga, tik tai kas devinta ateina tokia didesnė. Taip, čia. tai čia ir žaidimas. Normalu, kad atakos ritasi bangos, atakos kaip ir bangos ritasi lietai, palaipsniui, išlaukia. ir užtikrinti. jo. Tai, va, tai tikrai, bet na, geros rungtynės buvo Žalgiris, Panevėžys, na, vien dėl tos na, svarbos tų taškų, nes Panevėžys jau trečių rungtynių lygoje nelaimi šeilės, dvejos lygiosios dabar pralaimėjimas. Tai matom, kad ir dabar su Hegelmanu laukia rungtynės, Hegelmanas dvies rungtynės iš eilės laimėjo ir Hegelmanam reikia labai taškų. Bet Hegelmanas niekada nežinai, ką gausi, tai, net Andrius arba... Kerla pats sakė, kad bijau sulaukti kitų rungtynių, nežinau, kas bus. arba primušokius penkis, arba gaunu. Pastovi. Jeigu ten pas kitas komandas kalneliai, tai pas tuos ten, nežinau, Himalajai ir bedugnė. Ir taip pastovi, kas kaip šį sezoną visą. Tai, bet, tai tikrai, na, bet čempionatas nuo to tik tai įdomesnis, nes tu nežinai, ko laukčiau. Žalgiris prie Sūduvą, kad pralaimės. Na, nieks nesitikė. Ne? Tai tas Šiauliai... pas Kauno Žalgiris laimė prieš Vilnių Žalgirį 3-0, paskui su banga 0-0. Ir Šiauliai, pažiūrėkite, ne visi šnekėdom. Oi čia gerai startavo, oi čia, nu, kada jau čia jie pradės klupt, nu. Kaip neklumpa, taip neklumpa. Ir dabar su ta pačia Dainava įvartis ten pirmom sekundėm. Ir dar koks įvartis. Jo, labai geras. Na, prašau, tas pasilygius Jankauskas, na, tikrai, na, demonstruoja dabar šiam momentui, sakyčiau, geriausias lygos futbolininkas. Va, na, šiuo metu. Turbūt su Dangubičium kokiu galėtum lyginti, bet, aišku, vietos užimamos komandų labai irgi išsiskiria. Tai, nes tikrai, Šiauliai tą patį demonstruoja ir tikrai bus įdomios rungtynės su Žalgiriu. Žinom, turi senų sąskaitų Čiapas, Kuklys, Vaitkūnas. Na, Vaitkūnas gal mažiau sąskaitų turi, bet jie taip tikrai sąskaitų turi. Tai tikrai bus ir principinė dvikova ir labai svarbi dvikova dėl taškų, nes va, dabar Šiauliai ir parodys, kaip jie gali prieš pastatyti ir ką gali prieš pastatyti Vilniaus Žalgiriui, kuris na, vis dėlto favoritu laikomas viso čempionato tiek šitų rungtynių. Tai na, bus labai įdomu ir tikrai, na, čempionatas nenuspėjimas ir bet kur durk pirštu ir tu nežinai, kas čia gali iššauti, ta pati Dainavatima taškus iš visų lyderių ir taip toliau. Tai tikrai, kol kas tai viskas, jeigu iki sezono pabaigos taip išsilaikys, tokia intriga, tai bus labai įdomu. Taip, tikrai aš sutinku visiškai, kad kol kas čempionato ta visa eiga tokia labai netikėta, tas pats Hegelmano ta pati pergalė, tai prieš tai, prieš Riterius Taurija pralaimėjo 0-3 patys, tada 4-0 laimi, tai pagalvoji, komandos žaidžia tarp 3 dienų ten tarpas ir gaunasi 7 įvarčių skirtumas, tai nu, neįtikėtina kažkas tai tokio. Aišku, Sūduvos pergalė labai irgi reikalinga prieš Džiugą. Sūduva dabar kyla į 7 vietą ir tikrai labai gera atkarpa Sūduviečių, puikiai dirb. Žino dar, kad žaidė su Panevėžiu ir su Žalgiriu. Su Panevėžiu irgi taškas, su Žalgiriu 3 taškai, tai čia... Taip, fantastika ir tikrai šiaip įdomu žiūrėti ir į tą antrąją lentelės pusę, konkurencingai atrodo komandos, niekada negali žinot, kas ten laimės, ar Sūduva, ar Banga, ar Riterį, ar Džiugas, ta pati Dainava. Na, tikrai labai labai smagu, kad neturim čempionate kažkokių tokių... Jonavų. Jonavų, vat, būtent tas pernai variantas, kur na, tikrai tu matai tą komandą, matai ten tas įvarčių santykis, ten kyla, ten tik tai kiekvieną kartą galvoji, ar jeigu 3 praleidžia, tai jau sakai, o neblogos Jonavos rungtynės, gavo tik 3, žinai, tai nu, tikrai nepošia čempionato, o dabar tas čempionatas labai įdomus, mes jau praeitą laidą irgi šnekėjom, kad daug šansų gali būti dar dėl taurės to turnyro, kad yra iškritę ir Panevėžys, ir Vilniaus Žalgiris, tas, kad nebūtinai ketvirta komanda gavo čempionate užėmusi ketvirtą vietą, įgys Europos poziciją, o galbūt kažkas per Europą tą poziciją išsikovos. Aišku, dar yra ir Kauno Žalgiris, Šiauliai, tie patys turnyre, kurie turbūt ir yra vieni iš favoritų laimėti taurę, bet bendrai tariant, tai tikrai bus labai labai įdomu. Ir kitas dalykas, kad na, Vilniaus Žalgiris, jo, dabar va, tu užsiminiai šiek tiek apie tos pokyčius įvairius ir tenka tikrai girdėti tų ženklų, kad kai kurie žaidėjai smarkiai nėra patenkinti klubo ir treneris ir vadovybė. Ir čia gali būti galbūt net ir kažkokių tai perstatymų, nes vis tiek ateina ta porą savaičių dabar bus ir bus rinktinių pertrauka ir tuomet gali būti kažkokių tai galbūt ir pastumdymų klube, nes na,
mes jau kalbėjom ten apie Vilgiamsono situaciją, vienas įvartis per daugiau nei 1000 minučių, Vaka kol kas žaidžia visai labai nedaug ir tas pats Sebaly irgi manęs neįtikina, realiai aš nelabai žinau, pavyzdžiui, žiūriu į Sebaly ir aš nelabai suprantu, kokios pozicijos ta žaidėjas vidury. Nežinau, ar tie kūrybingas krašte žaist irgi nelabai gali, nes nėra labai nei greitas, nei kažkokį ten superinį driblingą turi ir aš nu, neišgeneruoju pozicijos, kaip žiūri žaidėjai kartais ir nesupranti, kaip ir žaidėjas lyg ir neblogas, bet be pozicijos toks atrodo ir nesupranti, mano bent jau tokie būtų pastebėjimai. Keliaujam, ką, aš taip pat pastebėsiu, kad rungtynės Žalgiris Šiauliai dar vienu aspektu labai įdomios bus, nes na, labai daug žais kandidatų į Lietuvos rinktinę. Sąrašas bus skelbiamas tik tai kitą antradienį, bet na, man vieną akim teko matyti sąrašą išplėsinį, tai net 10 žaidėjų realiai žais šiose rungtynėse, kurie yra taip, na, kandidatuoja ir 8 iš jų. Išplėstinimo, tai išplėstinimo 8 iš jų na, turėtų būti kviečiami į rinktinę. Tai irgi tas labai įdomu, nes na, įdomu pasižiūrėti, kaip na, Lietuvos rinktinės futbolininkai vieni prieš kitus žais, nes na, Šiauliai yra visiškai lietuviška komanda su dviem ukrainiečiais, kur vienas jau lietuviškai kalba, o Žalgiris daugiau legionierių. O tai pakvietė į rinktinę, ar ne? Dar ne. Šitų, tai moka lietuviškai, bet ne žemaitiškai. Puolėjų trūksta, žinai, truputį. Tai irgi bus labai įdomu pasižiūrėti, kaip kas atrodo ir tikrai ir tam pačiam ir Gertmonas įdomu, kaip atrodys, nes matom, kad na, jo pakaitinis vartininkas Žalgiriui neprideda dažniausiai pergalių ir taškų. Tai ir kaip jis atrodys, nes na, ir Zubas, kaip sakant, irgi su greikiais, kai taip sužaidė, tai vat kam leistis. Na, ir Barkus aišku, prieš tai gerai žaidė. Taip, tai Jankauskas tikrai stovės stadione ir žiūrės, tai tiem futbolininkam irgi bus toks, na, stimulas dar, kad jie juos pakviestų į rinktinę, kad rinktinė gautų žaisti. Labai bus įdomios rungtynės, tikrai kažkaip net laukiu ir tikiuosi, kad pavyks į stadioną nuvykti. Tai ir visus kviečiam į tą stadioną, kad pasižiūrėt, kad sukurta gerą atmosferą, kad nes, na, lietuviškas futbolas irgi įdomus. Jo, ir Dainava Suduva, toks irgi derbis galima pavadinti. Ar iš jų galima pavadinti, nes esu klasės, kai žaizdau, čia jau gali prieš bet ką pralaimėti, bet tik tai ne prieš Marijampolę. Jo, nu mum Varėnui matai būdavo prieš Alytų tas pats. Tai va, o toliau Telšių Džiugas prieš Kauno Žalgirį ir Banga Riteriai irgi komandos, kurios rikiuojasi turnyro lenteliai šalia, 8-9 pozicijos, tai irgi bus įdomus mūšis apie Panevėžio įgėlį mano rungtynės irgi šiek tiek jau užsiminėm ir trumpai dar turbūt galim pasižiūrėti, kas kitą savaitę laukia Europoje. Mūsų rubrikoje negalima praleisti, bet labai daug kažko tai nelabai ir yra kalbėti, turbūt didžiausias įvykis kitos savaitės visgi bus tas konferencijų lygos finalas, ar ne, kur po Vezjemas su Fiorentina žais, teko matyti Vezjemo futbolininkai dabar Portugalijoje ten į stovykloj, ar ten ilsisi, ar pusiau dirba, nes ten vieną dieną golfą žaidė, kitą dieną ten kažkokiam atrakcionų parke važinėjusi, tai matom, tai palaiko gerą nuotaiką. Reikia po sezono irgi, o dar tas ir yra šiek tiek, vat, keisi, kad baigi savo sezoną, nes anglai su vokiečiais na, anksčiausiai dabar baigė iš tų top lygų, ir baigi sezoną ir tau, na, bumšt finalas, na, irgi tokios svarbios, labai svarbios rungtynės, kad tu galėtum kitą sezoną. Jo, čia Fiorentinai šiaip geriau, nes jie dar savaitgalį žais mačą. O Fiorentina dabar yra, na, sezono įgoj, dar pasitalus likę porą turų. Tai va, tikrai va, šiek tiek turės gal pranašumą italai, bet tuo pačiu, ką žinai, visiems, va, kaip sakai, golfo pažaidė, pravedini galą, šiek tiek pailsi, pasitreniruoji, pakeitė į aplinką, išvažiavai į kitą šalį. Na, ir ateina ta superkompensacija, žinai, visam prasmėm. Tai va, irgi bus, na, tikrai geros rungtynės, nes prisiminkim, kad kai traukė burtus į Žalgirį žaidė konferencijų lygą, tai ir sakė, minėjom šituos klubus, tiek Vezjemą, tiek Fiorentiną, kad būtų na, labai įdomu Vilniuje juos pamatyti, tai matom, kad na, iš tų, kur tokios įdomiausios komandos buvo, tai ir iškopė. Ir Bazelis toli nužingsniavo, kaip bebūtų, kuriuos matėm. Taip. Na, Italijoje dar reikia, aišku, išskirti, kad turbūt vis tiek dabar po pralaimėjimo svarbios bus rungtynės ir Romai, o ten Romai reikia patiems pergalės, kad išsaugot bent jau Europos lygos pozicijas, nenukristi žemiau už to paties Juventuso, kuris yra dabar 7, bet ir specijai reikia taškų dėl išlikimo kovoja, o Verona irgi žais Milane, ten Milanui kaip jau nieko ir nereikia, užfiksuota jau yra ta jų ketvirtoji pozicija, jau žais jie čempionų lygoje kitą sezoną. Tai va čia tokia išlikimo dvikova ir taip pat galim pažiūrėti dar trumpai labai į Ispaniją. Ispanijoje irgi paskutinis turas laukia ir ten yra nuo 13 iki 18 vietos daug labai neiškumo, nes Kadisas, Getafe, Valencija turi po 41 tašką, Almerija su Celta Vigo turi, su Vigo Celta turi 40 ir Valladolidas dar irgi yra
turintis viltį išlikti, jeigu pergalį iš kovos greičiausiai ir išliks, 39 taškai pas juos, tai na, labai labai įdomi. Čia kalbėjom apie anglų, kad įdomi bus dvikova, bet ten iš trijų komandų dvi krito, viena liko, čia viena tik tai vieta, nes jau Elčiai ir Espanjolas tikrai iškris, bet ją pretenduoja taip kabutėse net šešias ekipos. Tai. Na, šituose čempionatuose ir yra, kad dabar tik tai įdomios kovos dėl išlikimo, dėl pirmų ten prizinių vietų, dėl vietų čempionų lygo, kažkaip jau gal šiek tiek net per anksti užsibaigė, nes aš irgi tai peržvilgiau, būtent rubrikai negalima praleisti, tai matai, kad na, grandų dvikovų nieko tokio nėra, tik tai kovos dėl išlikimo pačios įdomiausios šį savaitgalį. Top sport! Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazivas. Top sport. Stalo lošivai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Taip, na ir dabar keliaukim dar trumpai pažiūrėti, kaip pasibaigė Anglijos čempionatas ir Vokietijos. Čia šiek tiek ir įvairios statistikos, šitie čempionatai du jau pasibaigė, ten žinome, kas nugalėjo. Dramatiška, aišku, kova labai vyko Vokietijai, dar prie to prieisim, bet Anglijoje šiaip įdomių yra skaičių, dėl kurie klubai daugiausiai taškų pakilo nuo praėjusio sezono, kurie daugiausiai taškų prarado, tai na, tarp nuo nelaimelių pradėjus, tai aišku, visų pirma Londono Chelsea krenta į akis. Minus 30 taškų nuo praėjusio sezono, na, kažkas nesuvokiama. Iš tikrųjų, tu praeitą sezoną surinki 74, dabar pabaigi su 44. 38 rungtynių, tai 10 pralaimėjimų daugiau patyrė, realiai. Taip. 10, 38 rungtynių. Taip, taip. Kosmosas visiškas. Ir tik 3 taškus Chelsea surinko žaisdami su top 6 šio sezono komandom. Tai daug. Tik 3 taškai iš 36 galimų. Du kartus sužaidė su Liverpool'u. Tai va, Liverpool'is galima sakyti, kad atidavė du kartus taškus. Ir vieną kartą lygiosim sužaidė su Manchester United. Tai tu pagalvoji, 12 mačių, tai tu 9 pralaimi. Ir 3 kartus sužaidė lygiosim. Nu, aš tik galvoju, dabar paskaičiavus, jeigu Chelsea 44 taškai, tai kiek vienas taškas kainavo, jeigu lyginant su išleistais milijonais. Vien, na, taškas, šitą įvartis, sezoną. Prieš sezoną, prieš sezoną per žiemos transferų langą, ar paskaičiausiai šitą taškas išeitų, aš nežinau, kiek. Jeigu 600 milijonų iš taškė. Nu, taip, apie 20 milijonų už tašką. Nedaug, nei mažai. Nu. Ir įvarčiai daug labai įmušė čia. 308 per 38. Tai bent jau Holandą aplenkė. Po vieną įvartį per rungtynes tokiais žaidėjais, tokia sudėtim, ne, o jas, kažkas. Ne, kosmosas. O vienas bendras vidurkis buvo 2,85 šimtosios, tai beveik po 3 įvarčius bendras vidurkis Premier lygos buvo šį sezoną. Dabar ne veltui jūs jau pačiūrėjote. Jei ne Chelsea būtų 3. būtų daugiau biškelį pakilę. Aišku, ir Liverpool'is nusivažiavo, minus 25 taškai ir irgi tik tai 5 pozicija, kitais metais matysim tik tai Europos lygoje juos. Leicesteris minus 18 taškų ir iškritimas į Championship'ą. Na, skaudės Leicesteriui akivaizdu. 7 metai praėjo nuo to laiko, kai jie iškovojo Anglijos čempionų titulą, prieš 2 metus 2021 laimėjo FA taurę ir dabar šita komanda krenta į čempiončipą, na, toks labai skaudus, turbūt, kad kritimas nemalonus. Na, jeigu skirtų didžiausią nusivylimą, tai aš gal Chelsea jau per daug apdainuotas, nes tikrai ten tragiškas žaidimas buvo ar vaizdas aikštėje, bet jeigu toks skaudžiausias, toks labiausiai didžiausias nusivylimas, tai aš sakyčiau Leicester City, nes na, tikrai ta komanda, kur kaip mini, na, visai neseniai tapo čempionais, Claudio Ranieri buvo šitas geriausio dėl, pasaulio dėl čempionų lygos. Taip, ir buvo tikrai komanda, tai dabar Leicesteris, na, kur jisai Vardy, ne, Trotinis. Nu, Vardy galės pasiauti čempiončipė. Daugiau atrodo laiko toj vėl gamykloje kažkur praleido tam fabrike, negu aikštėje. Aikštėje, aišku, žaidė, bet virš 30 rungtynių 3 įvarčiai. Nu, amžius, bet, na, taip mažiausiai įvarčių jisai Leicesterį kiek jisai žaidžia, na, nežinau, jau 20 daug. Metų, jei nedaugiau. Tai ten 12-13 sezonų mažiaus įvarčius įmušęs, tai yra 3 įvarčiai, tai tikrai, na, ne tas rezultatas, kokio tu kviesi praeitą sezoną. Vardinė Cristiano Ronaldo, jisai ten Red Bullis ir
pizza prieš rungtynės ar fish and chips. Va, bet iš tikrųjų, ta prasme, vat, Leicesteris tai man asmeniškai didžiausias nusivylimas, nes na, visai neseniai tapo čempionais, na, bet matom, kaip viskas keičiasi. Savininkas žuvo ir ta vadyba kažkur nusirita žemyn, nes Leicesteris kur pasižymėdavo, tai kad visą laiką, na, ar jie turėjo kokių nors skambių pirkinių, dideli pinigai, kur būtų. Ne, jie tik uždirbdavo iš pardavimų ir Kante, ir Marezas, ir taip toliau. Tai paskui Maguire, Fofana. Kad kažką pirktų už didelius pinigus, to nebuvo. Jie iškeldavo tuos žaidėjus, padarydavo juos brangius. Bet vat, tikrai gerai dirbo klubas, o dabar toks na, labai skaudus smūgis. Ir bus labai sunku sugrįžti. Žinome, kiek klubai vargsta su grįžimu atgal. Tilemans, Madisonai tikrai neliks. Taip. Ir ten jau prieš pabaigą čempionato, ten šiek tiek teko pasižiūrėti dėl to Leicesterio politikos, kas toliau jeigu iškrenta. Tai jau remsis tai savo vietiniais futbolininkais, remsis galbūt, kaip ir minėjai, tų pinigų nebus, ten netaškysi jau transferų rinkoje. Taip, kad tikrai bus labai sudėtinga sugrįžti, nes norinčių ten čempionate būna daug. Čempionate kamuolys didesnis nei Premier lygoje. Taip, tai tie patys Leeds, Southamptonas, kurie iškrito, irgi tikrai norės kuo greičiau sugrįžti. Vezijamas irgi minus 16 taškų ir pernai, pamenam, komanda dar ilgą laiką kovojo net dėl čempionų lygos vietų ir buvo Europoje, bet kokiu atveju, o dabar matom tik tai 14 poziciją ir taip pat minus 15 taškų prarado nuo praėjusio sezono Southamptonas, kuris ir iškrito jau pirmas, jau buvo aišku prieš porą turų, kad jie jau tikrai kris, o didžiausią pliusą padarė ir didžiausią šuolį tai Newcastle'as, plus 22 taškai ir ketvirta pozicija čempionų lyga. Turbūt, kad belieka pagirti klubą, kuris, žinom, kad turi didžiulės tradicijas, turi dabar, aišku, ir didelę storą piniginę, bet reikia pasakyti, kad, na, kol kas nepasakysi, kad jie yra ją pradarę kažkaip. Ne Chelsea variantas būtent, to galimybės yra, bet labai viskas protingai, kryptingai, palaipsniui ir tikrai Newcastle'as, va, kaip kalbam apie vadybą, ne, apie žaidėjų parinkimą, apie jau įtaką, tai iš tikrųjų viskas labai gražiai šiais metais atrodė, jokių ten skandalų nėra, nei iš vidaus, nei iš išorės, viskas kaip ir tvarkoje ir Newcastle'as užtikrintai lieka čempionų lygoje. Manchester United plus 17 taškų ir čia turbūt parodo, ką reiškia, kai ateina į komandą treneris, o ne dirba laikinas, sporto direktorius, dar kažkas, tai tu pasiimi trenerį ir jis tau padaro rezultatą, ar ne? Atsikrato Ronaldo ir... ne, ir Unai Emery taip pat, manau, galima dėti tą pačią lentynėlę. Aston Villa plus 16. Taip, nu va, plus 16, ar jų labai iškart jaučiasi trenerio įtaka, ne, ateinės, tai jis pačiai žaidėjai, jis persatai juos, sustatai ten, kai reikia žaidimą, ar prašome, Aston Villa ten irgi buvo arti to, kad būtų viena iš didžiausių sensacijų, jeigu būtų įlindę į tą ketvirtą, bet Europoje konferencijų lygoje bus. Taip, Arsenalas plus 15 taškų, irgi tikrai geras sezonas, antra vieta užtikrinta, ilgą sezoną dalį kovojo dėl čempionų titulo, bet paskui jį paleido ir taip pat Brentfordas plus 13 taškų nuo praėjusio sezono, pirmoji lentelės pusė, devinta vieta, tai tikrai irgi labai labai geras sezonas Brentfordui ir Brentfordas tapo vienintelė komanda šį sezoną sugebėjusi įveikti Manchester City abu kartus, aišku, jau kažkiek pasisekė šį kartą, kad paskutinis, tokiais periodais gerai užtaikė, gal galima sakyti. Pirmas rungtynės buvo prieš pasaulio pat čempionatą, ten irgi daug jau turbūt išsičia žaidėjo, jau galvojo, kas kur, jau kur, kas kaip, o čia jau buvo irgi kas kur ir po balių, ir po festivalių, bet aišku, reikės ruoštis dar jiems ir šį savaitgalį FA taurės ir taip pat Vokietijos taurės finalai, tai va čia dar to nepaminėjom. Turbūt, kad net svarbiausia, gal sakyčiau, savaitgalio tokia dvikova Manchester United prieš Manchester City bus tikrai labai labai įdomus finalas. Bruno Fernandešas šį sezoną buvo daugiausiai progų sukuriantis, jeigu apie Manchester United šiek tiek pakalbėti, tai buvo daugiausiai progų sukuriantis žaidėjas, net 119 šansų sukūrė. Tai tikrai įspūdingas jo pasirodymas ir taip pat pagal tą XG, kuris skaičiuojamas ir įvarčiais, dabar jau yra tas ir asisto XG rezultatyvaus perdavimo, tai sukūrė 16,8, bet komandos draugai iš to įmušė tik 8 įvarčius, tai matom, kad realizacija Manchester United klube nebuvo labai gera. Bet ir realizacija prieš Manchester United nebuvo gera, De Gea tapo daugiausia taip. Premier lygoje išlaikusių vartus sausus net 17 rungtynių. Čia fantastinis pasiekimas ir tikrai, matom, De Gea sulaukia dažnai kritikos, bet
šį kartą šitas sezonas irgi nemažai degėjo prisidėjo, kad na, komanda... Tai gauni geriau septynis, gauti. Na, na visko būna ir dabar, kai kalbam apie Manchesterio komandų susitikimą, tai vat, žiūriu, kad daugiausiai įvarčių buvo įmušta, tai būtent jų rungtynėse Manchester City laimėjo 6-3, buvo spalio mėnesį buvo, na, tai tik tai 9 įvarčius įmušė Liverpoolis Bournemouthui, kur na, didžiausia pergalė buvo iškovota, tai vat, galbūt ir... Pavyks vėl 9 įvarčius pamatyti taurės finale be baudinių serijos. Ir beje Manchester City, tai priklauso rekordas, kad 12 rungtynių iš eilės laimėjo šiame sezone. Tai ilgiausia tokia serija. Newcastle 17 rungtynių buvo nepralaimėtų iš eilės. Tai vat, įdomus toks dalykas. Ir dar apie žiūrovus, tai, na, tai kartais pasižiūri ir sakau, kad... Na, paima taip už dūšios tokio, kad mes turim vaikščioti į tokius stadionus, tai daugiausia žiūrėjo būtent Manchesterio derby Old Trafford'e 75546 žiūrovai, o mažiausiai, na, šiek tiek mažiau negu 10 tūkstančių Bournemouth'as su Crystal Palace, iš viso stadionuose apsilankė daugiau negu 15 milijonų žiūrovų per visą sezoną, tai vidurkis yra 40232. Tai vat 40 tūkstančių, tai čia jau kaip praeitoje laidoje minėjau, kai na, atvažiuoja Ramštainai ir plūsta visi į stadioną visą dieną, tai eilinės Premier lygos rungtynės. 40 tūkstančių. Kas taip, antrą savaitgalį namuose tą turi. Reikia pasakyti, kad ir tai buvo rezultatyviausias čempionatas per visą Premier lygos istoriją, kai žaidžia 20 komandų, nes ten aišku, kai 22 žaidė tų rungtynių gerokai daugiau iš karto įsipūsdavo, tai Abdulaja Dukurė įvartis buvo 1073 ir pralenkė praėjusių metų sezoną, tai vat tas irgi džiugina, kad įvarčių yra daug. Kažkiek... Tai jau dar Čelsi būtų mušę. Nu, Čelsi būtų mušę, tai čia visai kitaip, čia būtų jau rekordų. Dvigubai gal būtų pakelė. Nevarykit ant Čelsi, tuoj pažiūrėsiu, kad šiuo mažiausiai įmušė. 34 įmušė Evertonas, tai iš savo. Jo, Evertonas. Tai mažiausiai Evertonas yra įmušė. Nu, tai nedaug atsiliko nuo Čelsi, nuo jų. Kitą sezoną galės patobulėti, padvytis. Gerai, keliaugiam į Vokietiją, čia aišku, drama vyko iki pat paskutinių rungtynių. Dortmundo Borusija, aišku, jau prabėgo savaitė, nežinau, ar čia verta labai daug plėtotis apie tą mačą, bet, na, taip trumpai pasakius, turbūt, kad labai turėtų būti skaudu Dortmundui. Marko Reus, labiausiai man gaila žmogus, kuris tiek metų atidavęs, pralaimėjęs ir Čempionų lygos finalą, čia, galima sakyti, Bundeslygos finalą pralaimėjo Mainzui, labiau aišku Bayernui, ne Mainzui, bet prarasti taškai, atsimenam tą istoriją, kaip prieš pasaulio čempionatą gavo traumą, neišvažiavo, irgi neturi to pasaulio čempiono medalio, kurį laimėjo 2016 metais, ne 16, nusišneku, 14 turbūt, ar ne, Brazilijoje, taip, 14. Tai va, tai, na, žodžiu, labai labai sudėtinga situacija ir pritrūko šiaip Dortmundui tokio kažkokio, nu, tokio mačetų išeini ir turi nunešti savo varžovą iš principo, o ne leisti jam įmušti, tada dar antrą kartą įmušti ir taip toliau. Kažkaip, nu, toks jausmas, kad patys pralaimėjo ir būtent, na, psichologinės, o gero problemos, nes tu, na, kas tikėjosi, kad Dortmundas taip ilgai įsilaikys kovoje su Bayernu, ir ne tai, kad jis laikys, o kad bus žingsnių priekį. Prieš kad turės viską savo rankose. Tai. Viską turės, savo žiūrovui, namuose, žaidi su vidutiniokia. Ir, na, kažkaip išėjo toks atrodo, kad, na, patys... Perdygė tokie... Toks, kad patys savęs bijo ir atrodo, kad, na, toks, vat, jautėsi žiūrint tas rungtynes kažkoks toks, na, nežinau, net kaip apibūdint, vat, kai treneris sako, vat, tu žiūri ir tu žinai, kad šiandien nelaimėsi. Vat, matai, tu iš ir tas žaidimas kurios, toks ir buvo, kad... Taip, kad tu matai, kad tu, vat, tavo žaidėjai, jie kaip nesavi. Tai va tas toks vaizdas atrodė, aišku, aš ten Dortmundo nepažįstu tų žaidėjų, bet va treneriai kartais sako, atrodo, kad va, nu, tu jauti, kad nu, bus blogai. Tai va čia toks jausmas buvo žiūrint Dortmundo žaidimą, kažkaip, na viskas tavo rankose, nutraukta hegemonija, kiek ten tas Bayernas gali laimėti, kažkaip net, aš jau kaip praeitojus laidojus, sakiau, kažkaip jau už Rusiją, jau kažkaip net taip viduj toks simpatija, kad, na, laimėk ir, na, tai atrodė, kad Bayernas dar artėjant jau į pabaigą čempionato, viskas tarsi priekyje, turi ten tais taškeliais daugiau ir jau tikrai nebepaliai, suklumpa. Ir dabar gauni šansą, na, unikalų. Ir vėl čia turbūt 10 metų teks laukti, nes Bayernas padarys išvadas, atleido du žvėris jau iš vadovų. Prašiau Bayernas žaisti, nežaisti. Taip, tai būtent. O Dortmundas klausimas, ar geriau galės kažką prieš pastatyti Bayerną. Tai va būtent, nes pavyzdžiui, lyginant su apie tuos taškus kalbėjom ar ne, tai lyginant su praėjusiais 12 sezonų, tai mažiausiai Bayernas buvo iškovojęs 77 taškus praeitą sezoną.
O dabar iškovojo 71, tai mažiau 6 ir vis tiek laimėjo čempionatą. O Dortmundas, nors ir pasistebė, plius 2 taškus surinko nuo praėjusio čempionato, bet matom, to neužteko, pritrūko vieno taškelio ar ten tų dviejų su Mainzu, kurios būtų pavykę iškovoti. Šiaip įdomi situacija, Vokietijoje nėra tokių labai didelių kritimų ir augimų, kaip buvo Anglijai ten po 30-20 taškų ir net labai nemažai komandų rinko labai labai panašiai, taip, tokia vokiškas stabilumas. Tai iš tų tokių, kas pakilo gan smarkiai, tai Leipcigas 8 taškais daugiau surinko šiemet, per pozicijas ten daug nešoko, bet vat, taškų daugiau surinko, Eintrachtas šiemet irgi plius 8, bet pamenam, Eintrachtą praėjusį sezoną jie jau buvo visiškai susikoncentravę į Europos lygą ir ten visiškai numetę čempionatą pačioj pabaigoj, tai šiemet jie pabaigė 7 ir turės tą europinę poziciją, greičiausiai žais konferencijų lygoje, Wolfsburgas plius 7 taškus uždirbo, Berlyno Unionas, čia va irgi reikia sustoti ir apdainuoti, plius 5 taškai, ketvirta vieta, pakilo dar viena pozicija į viršų ir pakilo labai svarbiu laipteliu į viršų, tai yra iš Europos lygos į Čempionų lygą, kur aišku finansai yra milžiniškas, skirtumas milžiniškas klubui stimulas, injekcija ir na, fantastika. Kaip šis klubas patobulėjo, kaip žengia tokius žingsnius, čia yra kažkas nerealaus. Jeigu kalbant, kas labiausiai nustebino Bundesliga, tai sakyčiau, kad Berlyno Union. Ne tik dėl to, kad pateko į Čempionų lygą, bet ir dėl to, prisiminkim, kiek laiko jie netgi pirmavo Bundeslygoje. Visą laiką buvo tarp lyderių tik tai antroje sezono pusėje, gal net jau tam paskutiniam trečdalį jie pradėjo klupinėt. Tai va tikrai ta komanda, kur labiausiai nustebino, tai praeitą sezoną jie buvo irgi penkti, dabar ketvirti, atrodo, tik per vieną laiptelį palypėjo aukštyn, bet tas laiptelis, kiek jisai, kiek tas auksuotas toks. Ten jau ne platininis tas laiptelis, jeigu taip kalbant, Čempionų lygą ir tikrai ta labiausiai nustebinusi komanda, kuri tikrai įnešė tokio tam monotoniją tarp Bayerno dominavimo ar dar Dortmundo pasipriešinimo irgi buvo įnešę tikrai tokio daug įdomumo ir intrigos per visą sezoną, sakau, tik tai pabaiga tokia neįtin sėkmingai susiklosti, o šiaip tai labiausiai nustebinusi komanda bent jau mane. Taip, ir toliau dar žiūrint, Freiburgas irgi 4 taškais daugiau surinko negu pernai, Borusiją jau minėjau, bet matom, tie skirtumai nedideli, o daugiausiai taškų šiemet prarado Leverkusenas, kuris iš Čempionų lygos pozicijų nukrito iki 6 vietos, minus 14, labai tragiškas buvo sezono startas, paskui Xabi Alonso jau šiek tiek pagerino tos komandos žaidimą ir mes matėm, kad ir pusfinalį sužaidė Europos lygos, netaip toli buvo iki finalo, ir taip pat po 10 taškų prarado Kiolinas ir Hoffenheimas, 7 taškus nuo praėjusio sezono prarado Bochumas ir Bayernas su minus 6 yra 5 pagal daugiausiai praradusių komandų taškų. Tiek pat išlaikė taškų ir pernai ir šiemet tokie stabilūs klubai liko Mainzas. Pernai užėmė 8 vietą, šiemet liko 9. Ir Stuttgartas taip pat su 33 taškais pernai liko tik tai per vieną žingsnelį tos 15 saugus, o šiemet va, reikės dar sužaisti su Hamburgu rungtynės tas išlikimo dvejas. Pasakytum, šiaip ne, Hamburgas už Stuttgartų, tai sakytum, čia taurės finalas ar čempionų lygos pagal vardus, neskambėtų. O dabar matom, kad kas žais Bundeslygoje kitas sezonas presas. Taip, tai tiek turbūt apie Vokietiją, tas čempionatas tikrai. Irgi apie žiūrovus irgi įdomus, man kažkaip visą laiką taip, na, su pavydu žiūri. Daugiau, ne? Daugiausia rungtynės stebėjo, tai 81,365 ir tai buvo 5 kartus, ne? Tai niekam nepaslaptis, kas renka tiek žiūrovų, tai aišku, Dortmundo Borusija, mažiausia 17,000, Hoffenheimas su Bochumu ir iš viso rungtynės apsilankė daugiau negu 13 milijonų, tai vidurkis 43 tūkstančiai, tai daugiau netgi negu Premier lygoje 3 tūkstančiais, nes nu, Vokietijoje ten jie nu, eina, ten ką tu nori daryti, taip, jeigu paskaičiuotum pagal procentą, tai daugiausiai užpildomi stadionai taip, yra. Taip, vis lygo visą laiką ir tai, vat, sakau, irgi tokie įdomūs skaičiai, o įvarčių vidurkis irgi didesnis negu Anglijoje, 3 ir 17 šimtųjų per rungtynes, tai matom, kad na, virš 0,4 maždaug daugiau negu Anglijoje. Tai ne, šiaip Bundesliga apskritai sakyčiau, kad gal labiausiai toks net neįvertintas čempionatas, nes pavyzdžiui, iš komentavimo pusės irgi, kai tenka dirbti, tai kiek Bundesliga pati kaip lyga
pateikė daug įvairiausių skaičių, medžiagos aplink savo lygą rašydama. Dabar jie labai padarė tą gerą sprendimą prieš kelis metus, kai jie pradėjo viską komunikuoti angliškai, nes buvo prieš tai ta vokiečių kalba ir vis tiek tu tos interviu žiūri, nesupranta niekas, irgi rašydavo ten vokiškai, na ir tikrai tas sprendimas pereiti prie anglų labai globalizavo, kiek žinau, su amerikiečiais, su ESPN, man atrodo, jie yra pasirašę didelę sutartį, jie transliuoja Amerikoje ir irgi tas susidomėjimas tapo didelis, automatiškai amerikiečių, pažiūrėkim, kiek Bundeslygoje irgi atvažiuoja žaisti tų jaunų įvairiausių, tai tikrai čia buvo labai geri sprendimai ir žiūrint iš lygos perspektyvų, tai nu, fantastika tikrai ir šiemet teko va ir nuvykti vieną mačą pažiūrėti, tai wow, tikrai kitais metais, beje, va, Žydrūnai išduosiu vieplėjus, jis turi blatą, žinok, važiuosim kitais metais, sakė, į visas rungtynės galima gauti, reikia susimokėti, bet galima gauti bilietus net, jeigu yra ir soldautai, tai važiuosim. Su Dortmundu, kažin, kaip ten baigsis, sakė, nebent su outsideris, kai žaidžia, tai vėl grina su to blato. O taip, sutikčiau su to, kad na, Bundesliga tikrai tokia įdomi ir na, labai jie gerai dirba, prisiminkit, kad na, Bundesliga pirma pradėjo transliuoti rungtynės ten 22 kamerom, čia 90-91 metai, aišku, tuo metu dar Anglijos Premier League tik tai būdo po tos diskvalifikacijos, kaip po Briuselio tragedijos, kaip buvo diskvalifikuoti nuo Europos turnyrų 5 metus net anglai, tai tikrai Bundesliga tos ranysimo laidos būdavo pačios ten rajūno, tik vėliau pradėdavo daryti talai tokias na, apžvalginės laidas, kur na, prisiminkim tas pas Valdas Ivanauskas pasako, kad su sraigtasparniui ten skraidino ir ranysimo studiją, kad padaryti, tikrai na, fantastik, netgi taip Kai suspėjo tą lėkštę įteikti, ne, tai kur ne ta lėkštė buvo Dortmunde, ar kur? Dortmunde buvo tikroji padėta, jo. Tai va, kaip ten viskas vyksta, tikrai, ta prasme. Ten buvo, nespėjo, ten kažkokia replika buvo Bayernui įteikta, nes buvo, nors Kiolnis nuo Dortmundo valandos kelias ten. Čia kur fanai atsineša tą kartoninę. Jo, panašiai. Tai va, tai tikrai Bundesliga labai gerai dirba, ir taip, na, pagal visą organizaciją žiūrovų dėmesį, ir ką tai netgi sakyčiau antroje vietoje po Premier lygos. Taip, bet ten pinigai ženkliai didesnė, ne Premier lygoje, jeigu čia... Vien dėl televizijos transliacijų. Nu ir dėl televizijos transliacijų yra aišku dėl to, kad Vokietijoje yra ta 50+1 taisyklė, kuri neleidžia turėti kažkokio tai to vieno savininko, kuris ten pinigus va taip kiek nori, tiek ir neštų. Žarstai kairiai dešiniai. Už tai šeichų ir nėra Vokietijoje. Taip, bet užtat turim tokį modelį, kur na, tikrai fantastiškai laikosi klubai, visi yra save išlaikantis, nieks neturi jokių skolų ir ten apie jokias kažkokias tai taisyklių, ten tos fair play financial kažkokias pažeidimus mes niekada iš Vokietijos klubų ir negirdim ir nelabai ir matom, kad kažkur nusivažiuotų kažkas kaip tik, va yra tie pavyzdžiai, kai Unionas išeina į Bundesliga, kitą sezoną jau žaidžia konferencijų lygoje, kitą Europos lygoje, kitą dar čempionų lygoje, nors turi pagal Berlyno mastelius, tai labai kuklų stadionų, ten 20-2000, kiek ten telpa jam ir jis atrodo toks jau labai retro stadionių. Prieš kiek metų buvo, atsimenat situaciją, kai Dortmundui finansiškai buvo sunku ir kai Bayernas injekciją padarė, parėmė, tai vadinkim irgi na, suinteresuoti, kad ir viduje nebūtų tokių, na, klubų išėjimų kažkokių dėl finansinių kažkokių niuansų, nes na, nori, kad ta lyga būtų stipri, kad turėtų konkurencingą čempionatą, tas pats Bayernas, ir puikiai suprato, kad tas tiesioginis varžovas, jeigu dings iš akiračio, daug praras pati Bundesliga ir daug praras pats Bayernas. Taip kad tikrai tas toks bendruomeniškumo, tas požymis juntamas Anglijoje, Vokietijoje skirtingai negu Anglijoje. Ten, kaip pirminėjai, ten... Vadyba, Bayernas kiek 8 ar 7 metais anksčiau išsimokėjo kreditą už Allianz Areną. Taip. Dar netgi turint tai omeny, kad Müncheno tas klubas 1-8, kiek ten, 60, bankrutavo ir pasitraukėsi, ne, iš valdymo stadiono. Tai liko vienas savininkas, bet vis tiek anksčiau išmoka kreditą. Tai kur vadybo, pažiūrėkint, Manchester City netgi nuobūdas iš UEFA buvo gavę, ne, Paris Saint-Germain'as irgi, jis ten daug ant ribos, kurie Anglijos vokiečiai klubai. Vokiečiai, Uriuką sudėlioja, kaip reikia. Top sport! Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazivas. Top sport. Stalo lošimai. Top sport. Ruleki. Top sport. Nesveikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Na ką, keliaujam į įdomybių rubriką, kiek žinau, Tautvydai pakalbėsim apie ir šiek tiek ekskluzyvinės naujienas, ar ne? ekskluzyvinės tokios, kad tikrai
nacionalinėje rinktinėje bus Lietuvos rinktinėje, o dabar perkim prie Lietuvos. Faustas Steponavičius, jaunas perspektyvus futbolininkas, buvęs Genujos klube akademijoje ir dabar žaidžiantis Latvijoje, Tukums komandoje. Ir Edgaras Jankauskas, rinktinės treneris, buvo nuvykęs į Latviją, stebėjo jo žaidimą ir tikrai paliko gerą įspūdį. Kaip treneris pasakė, sako, na, toks, na, retas tas polėjas iš lietuvių, kuris pats susikuria progas, nes mūsų polėjai dažniausia, na, vienu dviem lietimais užbaiginėja takas, o čia toks, na, ir pačiam teko stebėtas rungtynės, aišku, ne gyvai, bet tikrai įmušė į lygos vartus tokį, na, gerą įvartį, pasiėmė vos kamuolį vos ne nuo centro linijos, praėjo ir toks geras užtikrintas smūgis į artimą kampą, vos tinklo nesuplėšė. Tai tikrai toks įdomus, 18 metų, 7 įvarčiai per 12 rungtynių Latvijoje. Tai irgi Latvijos, na, čempionato lygos panašus kaip mūsų, gal net šiek tiek aukštesnis dabar lyga vertinama, tai tikrai labai bus įdomu pamatyti, kaip jisai atrodys rinktinėje jau su geriausiais šalies futbolininkais. Ir pasižiūrėsim, tikrai, na, labai įdomu, nes 18 metų, Gvidas Gineitis, na, 19 jau sukako, tai va tie jauni futbolininkai, kur, na, vis vilėmės, kad užaugs, kažkas užaugs, tai čia irgi toks bus įdomu pasižiūrėti. Birželio 17 su bulgarais. Bulgarai jau paskelbė sudėtį savo. Yra ten legionierių iš Italijos klubų, iš Verderio, iš Vokietijos, o lietuviai paskelbs antradienį. Visą sudėtį bus aišku, kas atvažiuoja, kas neatvažiuoja. Jo, šiaip įdomus jaunas žaidėjas ir Latvijai nesukakus dar ne 19 vasarą, ne, man atrodo, sukaks 2 ketvirtų metų, taip, gimimo. Tai tikrai spūdinga. Aišku, kažkiek man vis laiką, kai aš žiūriu į tokias situacijas ir vėl galvoju, tai kodėl ne Lietuvoje tie įvarčiai mušami ir kur ką daro Lietuvos klubai, kad vat štai 18 metų žaidėjai, kuris kviečiamas dabar į nacionalinę, reikia žaisti Latvijoje. Man labai tai geras klausimas. Nepykit, bet nelabai suprantu. Trūksta tokių komandų, kaip Šiauliai daugiau tada. Tai jo, bet ir Latvijai turi lygiai taip pat, kad pas juos užsieniečių negali žaisti. Irgi turi tą kvotą, tai reiškia, čia tai jam dar sunkiau Latvijai, Lietuvoje turėtų būti lengviau, tai bet, nu, nežinau, man tai čia nesuprantama. Ankstai buvo į Italiją, jo. Ar ten tai būtent. Nu, tai bet kažkas susitarė su tais italais turbūt ten, nes aš kiek suprantu, ne kontraktas dar visų Italijos, manau, man atrodo, yra klubui, kiek aš žinau, bet žodžiu, gal čia ir informaciją reikės dar patikrinti, bet nu, žodžiu, sakau, čia nu, giliai istorija. Žaidžia, kad yra pulės perspektyvos ir manau, kad, žinai, turint toje poziciją pas mus, vadinkai, visiek spragų neturime, tų ryškių solidžių devintų numerių, taip kad manau, atsiras naujas jaunas pulės, kodėlgi ne. Tikrai taip. Na, tarp įdomybių dar galima paminėti, va čia Vokietija, Anglija aptarinėjom, tai labai susijęs dalykas, kad Granitas Džeka Arsenalo žaidėjas, kuris įmušė net 9 įvarčius šį sezoną už Arsenalą, sužaidė savo geriausią sezoną ir pirmą kartą pasižymėjo dublių paskutiniajam savo mače, keliaus į Leverkuseną žaisti, atgrįžt atgal į Vokietiją. Šiek tiek netikėtas sprendimas po tokio gero sezono man toks, bet na, žiūrėsim, kaip klostys karjera. Šio futbolininko šiaip geras sezonas sužaidė ir Arsenalui tokie žaidėjai reikalingi, žiūrėsim, ko pakeis. Ten Kaisedo yra radare, yra kiti žaidėjai, tas pats Gundoganas ten viliojamas, bet nu, žiūrėsim, ten išnekėjom, kad keistas būtų sprendimas iš Manchester City į Arsenalą gal šiuo metu. Na taip, o apie kontraktus dar kalbant, tai Lietuvos rinktinės vartininkas Emilijus Zubas pratęsė kontraktą su Tel Avivo Hapoeliu. Buvo pasiūlymai iš Graikijos po tų įspūdingų rungtynių, kur 0-0 Lietuvos rinktinės sužaidė, tai buvo du klubai, vienas tikrai jau buvo pasiūlęs kontraktą, tai bet matom, na, žydai nenorėjo paleisti taip lengvai, tai tikiuosi, gerai, pasikėlė pinigus, geresnį kontraktą pasiūlė ir liko Hapoelį, kuriame jisai žaidė ir praėjo į sezoną, tai bet matom, kad, na, Izraelyje kažkaip mylimi Lietuvos vartininkai ten. Tai ir anksčiau Emilijus rungtyniavo, kiek tekė yra kalbėtojai, labai jam patinka ta aplinka, su šeima sakė labai gerai, geras tai gyvenimas. Tai nei Jehudoj 4 sezonus taip, taip. Ten žaidė po Lenkijos, viskas, o dabar antras sezonas bus Tel Avivo Hapoelį. Tai. Puiku. Na ką, keliaukim prie kortelių, ar ne? Baltos, raudonos kortelis ir kaip tik čia į tą valandą žadėtą beveik ir sutilpsim. Aš baltą kortelę norėjau duoti tam žmogui, kuris sugalvojo, kad Europos lygos nugalėtojai patenka į čempionų lygą kitą sezoną, bet nežinau, to žmogaus neįsiaiškino. Tai tik to baltą kortelę aš duosiu vis dėlto Latvijai, kaimynams Latviams, kurie parodė pavyzdį Lietuvai, kaip reikia mylėti sportą.
Tai žiūrėt, kas darėsi, kai Latvijos ledo ritulininkai grįžo su pasaulio čempionato bronza. Tai man, kai pradėjo kolegos sporto žurnalistai Latvijos siūst nuotraukas iš dronų, kas ten vyko, koks pasitikimas, sako, ten apie 30 tūkstančių. Tai laisvadienis net buvo. Tai vat būtent. Ir balta kortelė už tai, kad net ir valdžia supranta, kas tai yra sportas ir paskelbė kitą dieną laisvą dieną, nedarbo dieną. Tai dabar sulyginkim pas mus, ne, nu gerai, pas mus krepšininkai daugiausia laimi. Tai 2003-ais, jei neklystu, laimėjo Europos čempionatą, ne, buvo laisva diena. Nebuvo. Ne. Buvo ten kažkokie va, tokie didžiuliai sutikimai. Aišku, 20 metų praėjo, žinai, reikia gal dabar... Galvoji dabar paskelbti? Požiūris, nežinau, ne, nebūtinai, bet tiesiog sakau, kad... Šimonytė paskelbtų tau laisvą dieną. Na, nežinau, kas ten būtų. Ar Nausėda dar kažkiek sporto gaudosi. Ar Landsbergis paskelbtų. Prieš 2018 metų darė, aš atsimenu, LNK televiziją, tokia nu, trumpa apklausa Seimo narių, kas favoritai pasaulio futbolo čempionato. Tai visi kažką skiria ten, kai visi, nu, jau net nežinai, ką tai sakyk Brazilija, nu, galų galia Kinija, jau sakyk, kad didžiausia. Tai ten Argentina, ten Vokietija ar dar kas, tai Landsbergis pasu, oi, aš nežinau, už tais klausimus aš nieko. Nu, tai vat, kad tu kiek į valdo, tai ką tu apie sportą nori kažką čia pagalbėti, bet sakau, Latvijom balta kortelė už tai, kad na, super, ta prasme, šalis tuo gyveno. Toks pasiekimas, istorinis pasiekimas, pirmą kartą pateko į top 4 ir dar baigė čempionatą. Su bronzos medaliais, tai tikrai va parodo, kad šalis tikrai myli sportą. Visi, nuo valdžios iki paprastos ir galiaus, kad visi na, nes komandinės sporto šakos vis dėlto yra komandinės, kai laimėjo Rūta Meilutytė auksą Londono olimpinėse žaidynėse, na, visi džiaugiamės, ką, bet na, tokio, na, nebūtų tokios kitos dienos, kitos dienos, nėra, tai, tai. Dienos, bet kai komandinės sporto šakos laimėt, tai tikrai laisvą dieną čia, žiūrėkit, Brazilijoje kas buvo. Tris laisvas dienas padaro ten. Argentinoje tas pats jau. Tas irgi. O pas mus tai kažkaip... Tai jie ten taip nedirba. Ar taip siestos? Tai va, tai tikrai, Latvijai tikrai maloniai nustebino, kad va, parodė, kaip myli ir kaip reikia mylėti sportą. O, aš tai savo baltą kortelį labai trumpai, jau čia irgi šiek tiek apkalbėjom, Berlyno Unionui duosiu. Labai smagu matyti, kai taip klubai auga palaipsniui, be jokių kažkokių ten didelių transferų, atrodo kaip tik tarp sezonį ten Avonijo išėjo į Nottingham, ar ne, pagrindinis polėjas pasiima kažkokį kitą žaidėją, kur irgi ten nelabai žinomi ir taip toliau, ir žiūri savo mušą tos įvarčius, ten Hediros brolis paskutiniam turė mušą pergalingus smūgius, fantastika, tikrai labai labai smagu, tokie bendruomenės klubai su mažais stadionais, su giliom tradicijom, bet ne kažkokiom labai išpūstom ten profesionalaus futbolo tradicijom, tai labai smagu ir tuo pačiu dar gal ir net Lutonui galima irgi už tą patį duoti, kur klubas nu, žvengia į čempionų, į Premier lygą. Prieš 9 metus dar žaidė net tą vadinamą non-league futbol, tai yra, kad kažkur tarp mėgėjų visiškai dar net nepavadinsi kažkokią profesionalią lygą ir štai po 9 metų tu jau Anglijos Premier lygoj su savo 10 tūkstančių stadionų, kur irgi turbūt pirmas Premier lygos stadionas gali būti, kur nebūtinai stadiono, gal irgi aikštė bus galima pavadinti. Gaunas gali pasiūlyti namuose žaisti, jo, kaip namuose stadionas, tiek didesnis. Bet reikia nukirt normaliai. O kad nebūtų ateivių tam visokių ornamentų išpešytų. Aš žinau vieną žaidėją, kuris gali padėti Berlyno laimėti čempionatą, nes Kingsley Comanas nežino, ką reiškia pralaimėti nacionalinius čempionatus. Ir taip, buvo... Pasaulio čempionas na 12 karjeros metų, 2 iškovoti titlai su PSG, 2 su Juventus ir net 8 su Müncheno Bayernu. Taip kad jeigu norit kas nors laimėti ar Premier League, ar Serie A, ar ten Primera, kvieskitės, jeigu malai komandą ir aukso medalį ir pirmą vietą bus garantuota. Taip kad tikrai toks retas atvejis, kad na, tikrai turi tą gyslelę ir aišku... figūra tai pats čia, yra aikštėje. Čia tik dėl jo Bayernas ir laimėjo. Taip, būtent, tik dėl jo ar laimėjo. Nereikia net mušti pergalingų įvarčių, kaip sakant. Ar aš raudoną kortelę tai duosiu, nu nežinau, debilui, turbūt taip galima tik tai pavadinti žmogų. Jau ne pirmą kartą pasižymi Quincy Promesas, toks yra veikėjas, kur slepiasi jau seniai pas Ruskius kažkur, tai ten Spartake, kuris ten žaidžia kažkiem. Irgi neiškiam klube žodžiu, tai jau irgi seniai žaidžia dėl to, kad ten kažkokio baliuko šeimos metu yra su peiliu broliui ar pusbroliui, kam ten koja pradūrė žodžiu. Tai dar gal tas brolis geriau treniruotės atrodo. Na kažkas, tai dar ir ten tyrimas vyksta, o dabar dar paaiškėjo, kad įtariamas yra ir ten
370 kg kokaino kontrabandą. Nu, nuostabu, ten 75 milijonai rinkos vertė. Toną, ten pečių ieškas. No, žinai, stumė karutį. Amsterdame nėra sunku realizuoti tokią. Atrodo tik daug greitai ten suvaikšto, bet blamba, nu... Na, sakau, nu debilų kitaip ir nepavadinti šito vietą. Jam ir vieta Rusijoje. Tai aš manau, kad jis ten visą gyvenimą turbūt ir bus, nes nu, čia jau jam uždarys, čia iki gyvenimo galo, čia vos ne už tokius nusikaltimus nu, ilgam laikui, tikrai tai turbūt ten ir slėpsis tam vatnikinė, tai sėkmės jam. Aš ir buvau pasižymėjęs būtent Kinsi Promesą, tačiau dar šalia pasižymėjau ir kitus huliganus, nusikaltelius Anglijoje, kur stumdė ten Premier lygos tuos visokius įrenginius, kad galima būtų žiūrėti nelegaliai. Ir ten Hebrytė ganėtinai neblogai suvartė pinigėlių, apie 7 milijonus svarų sterlingų per tą laikotarpį, ką sugebėjo užsukti, bet ten labai ilgai ir nuosekliai buvo tyrima viskas. Na ir vyrukam įrašė nuo 4-11 metų kalėjimo, taip kad nemanau, ar tie 7 milijonai svarų, kad ten užsuko tą karuselę, bus tas tikslas, kurį pasiekė, vis tiek bausmė pavijo ir žmogeliukai jam teks atsėdėti. Na įdomu, tai ar kino suma didesnė, ar už transliacijas nelegalės gauta, ar Quincy Promise, įdomu, kuris labiau raudonos nuspelnė, tai aš nelysiu į banditizmus ir nusikaltimus, aš raudono kortelę duosiu Jose Mourinho, na kažkaip, nežinau, man tas pižoniškumas, aš kito žodžio nerandu, kažkaip, na, kartais jau peržengia tas ribas, tą teisėjusi puolė, ten su... Bet va, turim apie ką kalbėsinį, antrašių duoda. Tas ir yra, tai special one, nu, tai čia tas ir yra, tai po įvarčio vėlgi visas atsarginių suolas džiaugia sušokinęs. Taip, ramiai, tai yra. Jis savo visą džiaugsmą atidavė, atsimeni Old Trafford'e ant kelių čiuoždamas. Po to medalį numeta vaiko, aišku, ten vaikui labai gerai, kai jis gauna tą medalį, taip netikėtai nukritus iš dangaus, bet jis nemokė. Ir man jis tas nemokėjimas džiaugtis nuo Porto laikų dar buvo. Prisiminkim, Porto, kai laimėjo čempionų lygą, seina irgi ten, ne, išėjo stadiono, nesidžiaugė, ten po to, aišku, pradėjo pasakot, kad ten jo šeimai buvo grasinta, kad jisai palieka Porto ir taip toliau. Tai vat, kažkaip, na, toks, nu, elgesys, nu, jisai. Ir turi tos charizmos daug, bet tai jau lipa per kraštus tą charizmą, kad vienas dokumentinis filmas buvo ten, na, viena serija apie Netflix, apie Mourinho, tai jis ten iš karto labai gerai sumontavo, jis atsisėdo į tą vietą, apšviesta vietą ir klausė jo, koks žmogus didžiausia įtaka padarė tavo futbolį, ir sako, palauk, kas čia per klausimus, čia apie mane laida, sako, ne apie kažkokį kitą žmogų, tai čia apie mane ir klausinėk. Tai jis toks, sakau, charizmos daug, bet kartais lipa per kraštus, tai jam tokia raudona kortelė už tai, kad, na, perlipo per kraštus po Europos lygos finalo. Tai ačiū vyrai už laidą, ačiū jums žiūrovai, kad žiūrėjote. Gražaus jums savaitgalio, dar vyksta futbolas, dar kitą savaitę mūsų laukia ir čempionų lygos finalas, paskui laukia ir Lietuvos rinktinės batalijos, tai dar tikrai birželį pabūsim su jumis, o paskui šiek tiek irgi gal keliausim užtarnauto poilsio, lauksim, aišku, Lietuvos klubų pasirodymo Europoje, kurie vis laikas sukelia mums daugiausiai turbūt tų gerų emocijų vasarą, ne vis laiką, aišku, būtinai gerų, bet bent jau tas laukimas yra geras dalykas. Tai ačiū dar kartą, kad žiūrėjot ir susitiksim kitą savaitę. Iki. Dėkui, viso geriausio.